Ir aišku, čia yra Classic peilis, tai šitos S20 visai nice, nes Classic peiliai yra dideli, o žinot, kad speksų patinka dideli peiliai, peiliai dideli patinka. 2 hours later. 3, jo, man 7 keltis, jebra, tai baisi. Oh my god, jau buvo. Pirmas dalykas, ar čia iš vis gali peilių, kai kurios dėžėsgi turi ne peilius, o, I know, pirštinės ar kažką būna ten different, ai, gloves dėžėje, man atrodo, turi pirštinės. Su jo, davai, atidarom pirmą šiandien dėžę, kuri neina į mūsų įskaitą, nes mūsų įskaita bus susijus su CSO game'ais. Vienas laimėtas raundas bus vienas dėžės atidarymas. Sako, nuotikiu ieškotojas, kad 5 bus garantuotai. Nu, atidarom 5, seniai. Jeigu tu jau taip garantijas duodi, nuotikiu ieškotojų, 4-5. Let's go! Let's go, nahui. Žiuojam, šitoj dėžėtai nauji peiliai, ar ne? O, oh, purple praėjo. A, ir dar sustojom. Pinkas, ten net pinkas, o ne purple buvo. Praėjo šitas skinas. Bet irgi nebūtų brangus, tai koks skirtumas. Gama keisų, aš pasirodo, man bus problema. Galite atsiūs kažkas gama keisų? Man, aš jų neturiu. O raktus 5 paėmiau. Ok, važiuojam. Aš labai neduodu azarto, nes mes tiesiog turim tiek daug. Tai mums reikia tiesiog paskubėti. Ir kaip matau, mes turėsim biškį dėžių problemų. Mačiau, buvo jau trade-offerių šiek tiek, tai gal ten žmonės rimtai siuntėt. Dėkui iš anksto. Jo, aš tiesiog per daug senas CSO naudotojas, kad aš nehypinu kiekvienos dėžės, aš tiesiog žinau, ant kiek realistiškai neįmanoma kažką gaut. Pohui, tiesiog praspaminam, pratidarom. Aš gyvenmečiu kokius porą tūkstančių dėžių atidaręs ir fuck it. Va, jau problemą neturim, einam prie kitų dėžių. Prie Spectrum 2. Jo, ir aš iš tų poro štukų dėžių esu gavęs 2 peilius. Kurie abu, vienas buvo 108 vertas, o kitas 8 vertas. Tai jo, toks mano sėkmės faktorius yra. Žiūrėk, labai daug turim clutch dėžių. Jų galim raktų paimti. Tai va, tai mano geriausias iš dėžės gautas itemas buvo 180 eurų. Čia buvo kažkur prieš 2 metus, man atrodo, kada mes darėm case openingą. Tai 108 eurų buvo. Ir čia buvo 100 dėžių openingas. Ir tas man vienas peilis atpirko visą openingą, bet... Bet į pliusą aš net neišėjau tą vakarą. Tai man trumpai darė, nėra gerų atsiminimų. Tai sorry už mano negatyvą. Aš tiesiog neturiu gerų atsiminimų iš case openingo. Oh my god, jeigu spektorinių, šitie šūlai daug kainuoja. Čiup, fuck, suka, čia minimal wear'as. Man nekrauna inventorius, kadangi mes dabar taip spaminam viską, man tiesiog nespėjau užkrauti atnaujinti. Kiek kainuoja teris minimal wear'as? Aš spėjau 12 eurų. Jisai kainuoja. Actually, tipo, čia visai decent. 10 eurų? Aš įspėjau, kad kažkur panašiai kainuoja. 4 eurai? Rimtai tiek mažai? Man atrodo daugiau. 5... O, kažkas rožinis praėjo, matėte ką? Kažkas rožinis praėjo. Tiksiau, oranžinis. Tipo, rėras. Tik ką praėjo. 4-5 eurai? Ble, dėl to aš ir parinaus. Būtų factory new, tai jis man atrodo ir 20 kainuoja factory new. Factory new tikrai kainuoja, o minimal wear sako tik 5 eurai, na, nu va, hebra. Šiaip darykite skinų geresnių, aš manau juos dalinsiuos, o tam pačiam Twitter'į, arba tiesiog gal didesnį konkursą paleisiu iš tų dalykų. Jo, šiaip tikrai, sako, oi, Spexas čia pridarys dėžių, bus daug tada skinų atidavimų. Ir tai yra tiesa, žinokit, jo, tikrai dalinsiu mano daug. Kodėl čia tų revolverių tiek kiek prišikta, kas čia per keisas? Čia clutch keisė tiek revolverių yra? Pala, mes netkreipėm dėmesio. Ne, čia tik vienas revolveris skinas, kodėl man tik jį rodo? What the fuck? Dėžiai vienas revolveris. Aš gaučiu gal revolverį keisus ar kažkas tokio. Ir non-stop tie revolveriai sukasi. Ar pas mus jau yra koks pas... Jo, va šitas revolveris ir yra pasikartojantis. Žiūrėkit, vienas revolveris, antras revolveris, trečias revolveris. Atidarom danger zone'ų. Jo, ir ačiū iš karto, jeigu siunčiat dėžių, apačioj aprašymė yra trade nuoroda, jeigu atsiųsi dėžučių, būčiau dėkingas, nes pas mus, man atrodo, jau biškį stygius susidaro su dėžėm. Jo, danger zone irgi šūdas. Mes kažkada čia valgyt, gal net dabar valgysim, nežinau, ir tada dar 2 game'ai, ir vėl ta pati sistema, kad kiek raundų, ten gal kiek kilų. Dabar viena iš priežasčių, kodėl tiek daug atidarom, nes aš padariau tram kilų face attack, bet mes aišku nelaimėjom, nes... Bet bent jau turėjau motivacijos padaryti tram kilų for fun. Bomba tokia. Tai dabar gal vėl pamanysim tram kilų. Vėl 10 dėžių pridėsiu. Vizė, aš jau negaliu, man taip čia babkės dega, aš tiesiog negaliu, man tokios parkės. Botas veikia, hebra, botas atsigavo.
Nightbotas veikia, jo, man atrodo atsigavo botas. Oh my god. Nes šiaip neveikia Nightbotas. Čia gal tame bairis. Nu, pažiūrėkit, jisai veikia, bet aš negaliu jo kontroliuot. Bet jis veikia, seems like. Gal tai po truputį atsigauna. Po truputį. Tai jo, šiaip tada nice, tai šuktuos trade. That's cool. Šuktuos trade, galite rašyti čia atė kitus dalykus. Čia žiauriai kietas kalašo skinas yra. Aš net nenoriu peilio nieko, aš noriu Asimovo. Jeigu taip kalbant apie norus, kiekvienoj dėžiai. Šitas šiaip pimkė visai nice, aš ją neturėjau. Šitas savapas yra sick. Aš žiauriai, wildfire, damn. Aš net medūzą atidėčiau į šoną ir leisčiau šitam. Ir aišku, čia yra classic peilis, tai šitos SS20 visai nice, nes classic peilį yra dideli, o žinot, kad speksų patinka dideli peiliai, peiliai dideli patinka. Tai va. Aš norėčiau classic peilio, tai tie, kurie skatinat atsidarytų dėžių. CS20, nors jos gan šūdinos dėžės, bet tie peiliai dideli. Okei, okay. O iš šitos danger dėžės čia Asimovas yra, ne, man atrodo. Oh, purple. Nors čia pinkas, aš vis maišau spalvos kaip koks deltonikas. Rožinė, raudona, jo, tai šitam yra Teris ir Bovic CS20, tada danger zone yra Asimovas lygtais. Aš tų peilių net nesu tiek naivus, kad labai norėčiau tų peilių, man kažkaip, aš tiesiog pat tų raudonų gerų skinų visai noriu. Blet. Nu gerai, pasimeldėm hebra, pažiūrėjom, dabar gauno. Okei, okay, čia va tokia ir sistema. Davai. Ta MQ-dė šiaip tikrai eina nepigiai. Lukas, nei vieno statrekinio skino negavo, man atrodo, tas yra keistoka. Lygtais, nors gal įmanoma. Davai. Blet. Padarėt jau kažkas photoshopą, hebra, man papozuot su šitu. Jau į pabaigą pirmas atidarimas. Okei, okay. Gavai dar vieną, ai, gavau statreką? Šiaip nepastebėjau statrekų. Man toj bus stygius jau, su raktų turim, bet dėžių neturim, tai aš eisiu treidų pažiūrėt. Blet. Gal gausim purple? Nope. Aš šitų technainų irgi ne vieną gavau, man atrodo. Man atrodo, aš jų irgi keletą turiu. Davai. Bizonai. Šitą augą buvom praėję, bet jis baisus yra, jis nekainuos daug. Bet pinkas. Actually. Aš jau taip sušilau. Toks azartas. Toks ir karšta bendrai, aišku. Aš be feno, be ventiliatorius. Vienintelis kondicionieris tai yra atidarytas langas. 2020 metų tiesiog technologijos, pravertas langas. O, aš norėjau to revolverio, būtų jau šeštas. Okei, okay, kiek mums dar liko? Penkios ar kelios? Dėžutės, praėjo rožinis. O, negevas! Čia kažkurio mūsų keis openingo žvaigždė buvo negevai. Aš tiesiog negevus visus, kokius įmanoma turėjau iš visų dėžių. Jeigu kažkas pamenat iš senų žiūrovų negevo mimą. Aš sakiau, kalendorių atsispausdinsiu su negevu kiekvieną mėnesį. tik pakalbėjau apie negevus. Dabar prasidės vėl negevo prakeiksmas. Okei. Okay. Davai, nu, duokit man tų revolverių, čia visai cool mimas. Dahuja revolverių. Koks geriausias skinas, kurį iš keiso ištraukė? Jau kalbėjau, tai yra 108 eurų peilis. Per 100 dėžių openingą. Tai aš net tada labai maks nesidžiaugiau, nes tas man peilis atpirko tik openingą. Aš vis tiek į pliusą neišėjau. Tai čia vat vienintelis mano prisiminimas, vat, tipo, toks amazing peilis, kuris man vos atpirko 100 dėžių openingą. Du raktai paskutiniai, dvi dėžutės. Ir paskutiniai, ir eisim žaisti. O, galėjom gauti net gerą revolverį, bet nihuja, ne. Galėjom gauti gerą revolverį. Ir galėsim tuo apibendrinti, kaip mūsų pirmas Trump 5 case openingas, ir eisim tada žaist. Iš kvapo lygtais panau valgyt padarė, tai gal jau net valgyt, tada overwatch'ą gal padarysim. Nu štai va, viskas. Donatorius Stanius sakė, kad už jį atidarome Horizon. Ok, seni. Tada buvo ir Bartkus Donatorius, irgi galima už to esminiu kažką atidaryti. Aš noriu revolverą atidaryti tiesiog.
nice. Actually, rožinis. Ne pip fucking oranžinis, raudonas. Koks skirtumas, wow. Gerai, manęs dar antras mėsainis laukia. Tai jūs, sorry. Bet eisim Overwatch'ą, gal pajungsim tuoj. Kažkur po 10 dėžių, sakiau. Sako, kaip raudonas gali būti 4 eurai? Taip. Yra raudonų, man atrodo, ir už eurą, ir po 2 raudonų skinų. Patikėkit, tas retumas labai kartais nesąžiningai veikia, durnai. Ką praleidau? Pirmas openingas buvo 35 dėžių, buvo pretty crazy. Tai tą praleidai. Antras dabar tik įsivažiuojam. Šitie man atrodo kainuoja. Gerai, dar porą dėžių ir eisim Overwatch'o pertrauką padaryti. Man atrodo, mes jau tokį buvom gavę. Ne vieną. Trade-up dar galim kontraktų padaryti. Irgi šiandien darim. Trade-upų privertėt mane. Pizė. Nu gerai, dar vieną. Ir tada einam Overwatch'am. Kažkaip gal dar vieną padarysim, žiūrėsim, grįžtam tada prie atidarimų. Dar 10 dėžučių ir lėksim į trečiąjį game'ą. Sako, nu tai kokį dar mimą su... Kurti, ar dar tas su gripu tinka? Gali, nežinau, kebrai, kurkit jūs kokius norit mimus. Jeigu matot potencialų, kažkoks buvo momentas, scrollas, kažką, akimirka, miminkit ką norit. Aš nedarau kažkokį konkursą labai. Purple. Purple. Visai solid, visai solid. Feel tested. Labai conditionais nesiseka. Kažkaip kažkokio tokio šviežesnio factory'nių ar stat reka. Nebūtinai peilį, yra tiesiog brangių, gerų, gražių skinų. Tai aš tiesiog kinda ant tokio pasirašyčiau. Net nebūtina man skau, gauti šokį labai nuostabų ten retą skiną. Tiesiog gražiai atrodytų skinas, aš to norėčiau. Ir gali jau net eurą du kainuoti. Dabar tai nežinau, blėt. Du negevai išėlės, jūs rimtai, blėt. Du identiški negevai. Pipi dėjau. Oh my god, už kiek parduosi telefoną? Nežinau, aš tiesiog sakau, kad aš įtikėtiną pardavinėsiu, jeigu kažką domina, tai parašykit. Nu, blėt, ten realiai factory new praėjo, man atrodo, tie R9, R8-ai. Nu, šitas tipo factory new, bet I don't know. Tie būtų daugiau verti. Kaip gauti Overwatch'ų žiūrėt, Paulius? Paulusas klausė. Šitas streamas beje buvo pirmadienį darytas, bet tada interneto problemos buvo, tada vat sakau toks biškį demotivacija, iki ketvirtadienio mes kaip ir va dabar laukiam, tvarkėmės reikalus ir lygtais viskas tvarko ir vat kimarinam dabar, labai smagiai skaičiau, po to pirmadienio vaibo, kada vat visai normaliai. Aš apie tokius skinus ir šneku, kurie gali nebūtinai būti epic, reti ar kažką, bet jas factory new, visai gražus, perkamas. O jezu, kaip prolagino, gal kažką gero duosi, blėt, su tais lagais, nihuja. Dieve. Praneš, kaip pardavinėsi savo kombą. Aš nemanau, kad aš pilnai savo kombą pardavinėsiu kažkada, nebent dalis kažkokios. Pavyzdžiui, tą procą kažką gal minėjau, planavau. Žiūrėsim. Tai va. Sako, kas, jeigu ištrauksi goldo, pasiliks ilgiau, nope. Davai. Buvo gerų mimų Twitter'e, Instagram'e, dalinkties irgi žiūrės įrašą, gal kažką, nežinau, tiesiog geri įspūdžiai, manau, streamomintų paleisim kokių. Ir dar vienas ateris. Wow, gera pradžia, hebra, gal dabar factory new.
Fuck, dabar field testedas dar prastesnis, bet nice. Du aterisai, holy shit. Čia Spectrum 2, man atrodo, duoda. Kurios, ne Spectrumai. Jo, mes pirma, mūsų brangiausias geriausias skinas yra actually vapas, bet minimal wear'as. Bet Factory New ten šis virš čiriko kainuoja, vat galvo, blema, gal dabar bus, tipo. Factory New. Žmonės čia sako, kombinacijas deda. Tipo, kuris raktas, kuri dėžė, tipo, kai rimčiau žmonės atidarnėjo dėžės, tai stengias, tai tokį bairį daro. Aš tai sakau, biškė, su baby dėjas, ar tiesiog angreičio atidarnėjo. Jeigu mes dar čia skaičiuotume, kažką darytume, tai iš visų užtruktų. Aš jau noriu biškį paskubėti, o čia 26 dėžės. Tai užtrunka. Oxyblazas. Ai, mes neturim šitų dėžių. Aš paėmiau 5, man atrodo. Einam, primsiu kokį trade-off ir ačiū, kas siunčia dėžių. Priimsiu kažkieno, manau, siuntėt. Kažką gavom. Pala, mes dar vieną Oxyblazą, du iš eilės Oxyblazus gavom, what? Ah, dabar juosta pačioje nenusileidžia. Nu, kas tau yra, Steamai? Sako Rimka, man skinu, ačiū. Ką tau, tu nori skinu? What? What the fuck, gu? Aš net nežinau, kad toks skinas egzistuoja, gu. Vėl Vornas. Šiaip sakau, iš geresnių skinų tai paleisim konkursėlių kažkokius, sekit, bent va tuos pačius savapus kažką, tai šiaip aš dabar savaitį jų negalėsiu treidinti, nieko daryti su jais, tai čia kaip sakiau, ryt po ryt idėja nelabai paeitų, bet ant dienų, kai manau liks. Sako, Kazikas, ar gavai iš man streidofrį, aš dabar norėjau jungti, bet man Steamas užgliučino kažko, pradėjo puliuot. Nežinau, nenori tas baugint. Žiūrėsim, tu esi... Va tiek iki to modo ar ko, ir tau tikrai nereikėjo šiandien 100 eurų donatint. Jeez, fucking, to rodai pavyzdį. Sakys, o, atsimenom Rimko, čia jis to pridonatinu daug, ai, va taip jis tapo donatoriu, ne dėl to, kad jis labai seniai galėjo tapti modu ir be donatų. Ble, kaip blėvai, mums kažkaip naktinis sėkmė visiškai nesiseka. Visiškai pro šoną varom, hebrytė. Pro šoną. Baisiai prasti skinai. Pasiūlyk klaviatūrą būtų geriau kuo tylesnė už 200 eurų. Man atrodo yra silentai. MX silentai, jeigu tu tokia brangia suma žiūri. Yra specialūs mygtukai tylus. Nežinau, Corsairas turi ar kas. Opa, koks... Padupiamas. Aš jau daug kartų sakiau, kad gauti tiesiog Factory New gražų skiną yra visai borfi dalykas. Nebūtinai taikytis ten. Ką gero ištraukiai, 2 AVP Etherius'us ištraukiau po 4 eurus, kol kas geriausias dalykas. O šiaip nelabai ką. Vieną raudoną dar skiną už 3 eurus. Nežinau, aš visų tai kiek čia mums gavos? Tram 5, 2M1 ir 2M6, man atrodo, mes tiek dėžių atidarėm. Nemažai. Kokia tavo mėgstamiausia dėžė? Bravo gal? Visai nieko. Bravo dėžė. Pasidomėk. Šiaip nežinau, kažkaip taip nesigilnęs tose dėžių atidarimuose. Kad savo tą dėžę mėgstamiausia kažką turėčiau. Blet, nu kodėl tai baisiai sekas? Jūs sakysit, Speksai, tu taip nesumailė atidarinėjai skubėdamas. Kažkokį šūdą panašų. Bet blet, nu... Kiek galima ir to laiko gaišt ar ko? Turėjom gerą geimą, tai aš bent tiek džiaugiuosi dėkingas, turėjom smagų geimą. CS'o laimėjom jį, tai that's cool. Tokia mano ir dovana, tokia pergalė. Sako, jau pusė trijų, jo, man 7 keltis, jebra, tai baisi. Oh my god, he bought him, what the fuck. Tik pasiskundžiau dėl laiko. What the fuck? Out of nowhere. Ir mes dar be garso atidarinėjom, tai net nebuvo jokio efekto, nieko. Bet tik field test. Eik, tai šūdas, karoč, tik field testedas. What the fuck? Oh my god. Bet paėjo. Actually paėjo. Oh my god. Sako, klasikai brangus, ne, aš pažiūrėjau, tai 100 eurų kainuoja, bet jo labai gražus yra
conditionas. Čia field testedas, bet jo floatas yra 0.28, aš nežinau, kurioje vietoje kertasi, bet jis neatrodo blogai, jis atrodo kind of factory newish, minimal wearish. Oh my god, jis geresnis už mano yra, kas geriausia, jis geresnis už mano dabartinį. Oh my god, what? Aš neturiu jėgų, nors galim tiek toliau eit atidarinėt. Ir va, ta suknista dėžė, aš stumiau, kad CS20 nėra gera dėžė. Jinai lėvus skinus turi. Oh my god. Atidarom dar CS20. Jo, kebra, man mėgstamiausia dėžė yra CS20. Aš jau trūkčiau, net mygčiau į kalbėt. O, atidarėm statreką vieną. Ok, kebra. Ok, kažkas užgaudė gal akimirką. Net prakaitas išmušė. Dieve, brangus, kaip iš niekur. Aš taip norėjau, kad šitas openingas būtų toks pavyzdys, ant kiek čia pinigų švaistimas, bet blėt, ne. So, Speksas turi gauti peilį. Turi gauti peilį. Ir dabar vėl visi hypins, vėl norės, vėl prašys openingų, vėl svaiks. Paskutinį kartą prieš 2 metus dariau openingą didesnį ir gavom tada peilį. Štai po 2 metų vėl, mes vėl čia. Oh, žiūrėkit, damn. Nu ką, hebra, paskutiniai atidarymai, viso, kokia peilio kaina 100 eurų. 100 eurų, tai dar vieną teris gal gausim, avapą, ne? Tak, vos nemiegodamas toks opa auksinis aitimas. Jo, ir mes be garso atidarinėjom, tai man net nėra hype, aš juk žiūriu, sustojam peilio. Jo, man 7 kelts, hebra, tai baisi. Oh my god! Ir dar kas geriausiai, ten buvo tas CS20, tipo. Ir ten tas jo ikonėlį, va šitą, matot, classic peilį gali gaut. Ir tipo, man net nedėjo čia classic peilį, aš tipo net nematęs jo. Aš pirmą kartą pamatėm šiam peilio ženkliuką ir mes ant jo sustojom. Pirmą kartą. Ne tai, kad praėjo, pravažiavo, bet pirmą kartą pamatėm, mes šiandien atidarėm ir špėm šiam dėžių. Tai, nahui. Gavai peilį, tuoj pamatysit. Plėt, abi komandos pilnos. Oh my god, ir jis didelis, hebra, ir jis didelis. Ir jis gigantiškas. Aš actually, nežinau, pasiliksiu čia. Jis rimtai labai padorus, classic peilis, ir aš norėjau classic peilio. Damn. Look at this. Look at this, boys. Hype. Oh my god. Ir aš norėjau classic peilio, aš planavau, žiūrėjau, aš net žinojau apie šitus, tipo, apie šitą būtent pigesnį variantą. Mes jį net svarstėm im, man atrodo, kad aš žiūrėjau, nes jis 100 eurų kainuoja, hebra, čia nėra kažkoks išpūstas crazy dalykas. Jis 100 eurų kainuoja ir mes kada rinkomės patį, manau, tie Shadow Dagger irgi apie 100 kainuoja. Fucking amazing.